rezultatas parodo, kad buvom galbūt dviem taškai stipresni teisingai. Ir šiaip tai apilgiai labai žaidėm, aišku, jų pataikymo procentas buvo labai geras tritaškių. Mus galbūt žudė pirmoji dalytė tritaškiai, bet aišku susikaupimas, profesionalizmas, atsinešimas. Mes žinojom, kad bus sunkios varžybos ir aišku pats galas viską lėmė. Trečią kartą žaidžia čia visą dalyje, galima sakyti, visos rungtynės taškas į tašką. Ar tai reiškia, kad abi komandos vienodai buvo, ar panašaus? Jeigu žiūrint pagal lentelę, tai sakyčiau jo. Jeigu žiūrėtų žiūrovai iš šalies, aš manau, mūsų sudėtis yra stipresnė. Mes galbūt nerodom to geriausio žaidimo. Namuose taip, mes žaidžiam gerai, o išvykose kažko trūkstamo. Tai aš manau, viskas prieš akį yra ir ar mes lygiai verčiai, mes pamatysim galbūt, kai prasidės rimtesnės kovos ir play-off. Ar nustebino tam žemą šių grupį, kad tu dažnai naudoja Šumskį ir Kovaliuką? Mes tikėjomės to, mes galbūt ruošiamės toliau biškį, žiūrim ir Neptūnas mūsų sekančių varžovų irgi metikai, tai mes dirbam ant to, kad žiūrėti tolimus metimus, bet šiandien praleidom, jie gerai labai pataikė, galiu pasakyti. Taip kad nieko nenustebino šiuo mūsų. Jums jausmas geras visą laiką, kai sugrįžti, kur žaidėjai, savi žmonės, savas treneris. Gerai jaučiuos, galbūt fanai, iš fanų girdžiu, iš Šiaulių fanai galbūt tokie, nežinau, senamadiškai gal žiūriu, jie ten keikiasi, rėkia ir taip toliau. Galbūt reikėtų surimtėti iš tos pusės, o kas iš vadovybės pusės ir žaidėjų, tai labai malonu visą laiką. Koks jausmas buvo tas lemiamas geresnės, visos komandos lemšė, kad jis pažiūrėjo? Nu, tiesą sakant, ne pirmą kartą savo karjeroje metu lemiamas baudas. Šiaip vis laik pataikau, šį kartą vieną pramešiau. Nelabai jaudinęs, kai žaidi visas varžybas, nesijaudinė. Jeigu žaidžiau nuo solo pakilęs pasines minutės, galbūt jaudinčiaus. O taip nesijaudina jau. Virš 20 metų žaidžiu, tai nėra to jaudulio, kai atsistoji. Vyksta varžybos taškas į tašką, tai jau lemia gal ir psichologija ir sėkmė. Gal truputėlį mums nusisuko šiandieną. Gal ir mūsų aukštaugiai įsibaudavo, tai paskutiniam tenais minutėm nepasiėmam kamuolių. Tas gal ir daugiausiai lėmė, nes kiek mačiau, ten 17 pasiėmė po mūsų krepšių, tai gan daug. Teisėjai darbai laikai priekaštų neturėjo? Ne, kažkaip teisėjai, tai nustiek. Teisėjams irgi yra įtampa, o čia varžybos vyksta taškas į tašką, dar plus mūsų sargeliai labai kandus yra, tai, nu, žinot, čia mes patys esam kaldyti čia teisėjai, tai mažiausiai reikia kreipti dėmesį. Jau tos 10 metų iš eilės galbūt ir psichologiškai šiek tiek slėgė. Tai reikia išlėgė vakar, rugsėjo. Ne, tai žinot, tai laimėti visas varžybos, o ten, kad laimėjom 10 iš eilės varžybų, tai nereiškia, kad ten mes jau kažkokie labai jau geri esam. Tai tiesiog mes daug varžybų žaidžiau namuose, plus varžovai gal buvo tokie, nu negalim sakyti, kad nestipri, bet lentelį užimo tenais prieš paskutinės vietas. Bet ir tai, nu, kaip tik dar įpareigoja, nes savo aikštelį žaidžiam, norisi iškovotas kiekvienas varžybas, ypač prieš tokius stipresnės komandos kaip Pasvalys. Nežinau, žiūrėsim, dirbsim toliau, analizuosim varžybas, o šitas judėsim priekį. Jaunušas 27 taškus per nepraėjusį kartą, 23 dabar. Jis neparankus krepšiai. Nežinau, matyti, jam tą salę labai patinka turbūt. Arba nori iš Šiaulius atvažiuoti. Su pirma, mūsų širdis šiandien buvo tikrai didesnė. Atvažiavom po skaudaus pralaimėjimo ir išvažiavom čia su tokiu nemažu kartėliu, nes, kaip žinot, paskutinės varžybos likus 3 minutėm dar solidžiai pirmavom. Tai mus motyvavo šiandienos varžybose išlikti 40 minučių susikaupusi. Ir tikrai komanda atidavė viską ir buvom labai agresyvus ir manau, Šiauliai tai pajautė. Ne, tiesiog mes nebandom čia nutraukti kažkam, kažką daryti. Ne, mes žiūrim savo žaidimą, ieškom jį,
bandom visokias variacijas ir manau, mes teisingam keli komanda šiandien tikrai kitas varžybos ateis su didesniu pasitikėjimu. Kaip matot, šitas LKL sezonas yra nenuspėjimas, tai vienos komandos pakyla, kitos nusileidžia, tai tiesiog rūpinos savo komandų žaidimo, apie kitus negalvojam. Kaip pats treneris šiandien sugrįžęs? Šiauliai, jo, Rolandas minėjo tą patį, labai nepatinka jūsų sirgaliai. Tiesiog man gėda sėdėti ant suolo ir man atrodo, tokie sirgaliai geriau laimėti, žiūri prie televizorio ekrano, o tai krepšiniui nesudaro grožio ir tiesiog šlykšto. O visas kitas, smagu, arena graži, šokėjos gražios. Viskas labai gerai. Ko pasakys buvo geresnė šiandien? Vienu tašku daugiau įmėti. Ne, kuom geresnis, atkovojo, polime 17 kamolių, turėjo 17 antrų šansų. O tai va, tuom ir buvo geresnis, turėjo žymiai daugiau atakų ir jas, kai kurias paversdavo taškais, nu, tas mus nubaudė. Toks buvo pagrindinis skaitau skirtumas, kad davėm labai daug antrų šansų ir už tai buvom nubausti. Ta prasme, statistiškai taip šiandien parodė, kad ne. Ta prasme, nu, vėlgi, jie žaidė agresyviai, lipo visi 5 žmonės ant kamalio, kažkuris vienas mūsų neatsitverdo, daug tų kamalių išėjo jautus, mes išmuždom, vietoj to, kad mes prisilaikytumėm žmogą, atsitvertumėm, mes šokam, mušam ir išeina jautą ir duodam automatiškai į užrybį, ir duodam automatiškai naują išmetimą iš galinės linijos, tai vietoj to būtumėm pasiėmę bent jau pusę tų kamalių sumažinę ir manau, kad būtų šansas laimėti, o dabar, nu, taip turėjom galę vis tiek kabinome, šansą turėjom, gaila, kad namuose, ačiū labai žiūrovom už palaikymą, buvo superinis palaikymas, gaila, kad nenudžiuginom pergalę jų. Ne, teisėjai, kodėl? Kiekvienas dirbim savo darbą, mes treneriai, žaidėjai, žaidžia, teisėjai. Gale, nu, prasižengiam tokioje vietoje, kur nereikėtų prasižengti. Ir viskas, ir jas, Rolandas dar davė šansą, gal kaip mūsų buvo žaidėjas, vieną baudą prametė, davė, bet mes vėlgi ten veržiamės į krūvą, ten tai tikrai nesimato, bauda yra, nėra ten labai ir nuo manęs toli, ir kitas dalykas ten krūva, nu, ten tokios pražangos, ten nemanau, kad kažkas ir traktuotų, tiesiog gal reikėjo, laiko buvo daug, reikėjo ramiau sužaisti, bet tai mautų, kaip žinot, ne Amerika, atsikovojus kamuolio nepasiimsi, Derikas prisiėmė sprendimą, aš neskaitau, kad jisai blogas buvo, jis aštriai žaidė, ko reikia, tik tai gal, nu, tą galą užtikrinčiau reikėjo sužaisti, bet žinot, būtų įmetęs ir būtų šaunuolis, nu, nieko nepadarysi, čia jau smulkmenos tos galiai ir lemia, užbaigimas, jie, skaitykim, jie ketvirtam kelnyje, tai reikia pažiūrėti įdomus statistiškai, per likus 3-4 minutės jie metė viską, baudom, nieko neįmėti, baudom, nu tai, o mes vat pasimaudom ant tų, kovojant dėl kamulio, nereikalingai pastumėm, ar ten kažkokį kontaktą jie suranda ir jie įmėti, o mes negalėjom užpulti tiek poziciškai, tiek mes neį tų baudų galė nemėti. Ar tu trijų rungtynių rezultatai su vienu žmogštėjimu parodo, kad komandos apygrės daugiau? Turbūt, kad taip yra, tai žinot, gaila, kad jie jau dabar pabėgo pakankamai toli nuo mūsų lentelį, bet vis tiek mes nenuleidžiam rankų, mes žiūrim į kiekvienas rungtynės kaip į svarbiausias ir sakau, gaila, tu namuose tokį taškelį gaila paleis, žinot, nu išvyko vienu tašku, kovoji, o dabar namuose žaidžiant, tai iš tikrųjų yra nesmagu ir, bet nieko nepadarysi, reikia nurytą karčią piliulę ir laukia dar daug svarbių mačų ir ateinančią savaitę žaidžiam kas antrą, kas trečią dieną, tikrai daug rungtynių, jeigu čia pradėsim dėjoti, verkti, reikia tik padaryti išvadas ir pasimokinti, atsitverti žaidėjus, kad neduoti 17 kamuoliukai. Pataikėm gerai tritaškius. Ne, tritaškius tikrai gerai pataikėm ir negali sakyti žaidėjai, ne mes. Nu, mes laisvi metėm.
daug laisvi metimų. O dėl dvitaškių, žinot, visi metimai mūsų buvo kontakte. Turiu meni, kad jie gerai gynėsi ir veržintis ar ten po krepšiu, visur yra kontaktas, nu, kurį gali traktuoti, gali netraktuoti. Tai jie taip iš tikrųjų gynėsi ant pražangos ribos ir jiems tas pasiteisino pilnai šiandien. Išmušė mūsų iš vėžių tikrai.